33 kadrai iš Vilniaus. Spalis. Vilniaus gamyklos stogas. Televizijos bokštas. Žirmūnai, Tuskulėnų gatvė. Nacionalinė dailės galerija. Gatvės muzikantas senamiestyje. Naktis Bukčiuose. Pirmieji varvekliai Pašilaičiuose. Lapkričio 17. Uždegta 15377 žvakutės žuvusiems keliuose atminti. Sninga. Vaikai lauke. Literatų gatvė. Pasniga. Saulėlydis centre. Valentino dienos vakaras Naujoje Vilniuje. Apleistas Vilniaus gamyklos vidus.
pamatyti griuvėsių. Džonas Lenonas, Užupis. Užupis, krepšinio aikštelė. Mykolo Biržiškos gimnazijos krepšinio salė. Šilta, tinklinė aikštelė. Neries pakrantė, Medkirtys. Krantinės arka, vamzdis. Žalesis tiltas, grandinė. Skulptūra, pirmosios kregždės. Konstitucijos prospektas. Tik bijok, netikėk. Neries pakrantė. Kovo 11. Gedimino prospektas. Budintis patrulį šventės metu. Užupis. Uždengtas žigulys. Žirmūnai. Geltonas kranas. Žydinčios sakuros. Katedra, dviračiai ir krišnaistai.
Stotelė. Filmo repeticija. Neris. Meškeriotojas su laimikiu. Naujosios Vilnios traukinių stotis.